Sveiki visi, aš esu Lina Talžūnaitė ir šiandien su jumis sveikinuosi iš Avia Solution Group arenos. Su nekantrumu noriu pranešti, kad jau netrukus Wolves stos į kovą su BetSafe LKL čempionais, tad nusimato labai įdomias ir intriguojančios varžybos. Likite su mumis, stebėkite varžybas ir jos užkulsius. Važiuojam! Taigi žengia į Avia Solution Group areną, jūs pasitinka didžėjus, kuris palaiko gerą nuotaiką. Kaip jaučiatės? Puikiai. Sakykite, ar tik atėję žmonės į areną iš karto pradeda šokti, ar dar taip kukliai bando nueiti? Kai kurie tikrai jau pradeda truputėlį, pradeda judėti, kai kurie santūriai žiūri, nes turbūt pirmoji arenai, kurioje pasitinka žmonės didžėjus. Atvykę į areną jūs galite ne tik tai stebėti varžybas, bet taip pat ir papromogauti. Pavyzdžiui, sukti laimės ratą ir laimėti nemokamų bilietų. Taip pat galite nusifotografuoti ir savo nuotrauką pamatyti arenoje ant kubo. Mes turim nuostabią vaikų erdvę, kur galima išsipiešti savo veidukus ir jeigu atsitinka taip, kad pamirštate plakatą, jį galite nusipiešti ir pasidaryti čia ir tuomet žygiuoti į varžybas. Aš turiu jau savo palaikymo komandos plakatą, todėl ramiai galiu keliauti ir žiūrėti varžybų. Su kuo atvykote stebėti varžybų? Su didelė šeima. Su tėčiu ir sese. Pirmą kartą apskritai krepšinio varžybose. Irgi pirmą kartą, specialiai dėl Wolvesų. Wolves pirmą kartą gyvai, taip. Su kuo atėjai į varžybas? Su broliu ar su mama. Kaip šiandien jaučiate, sakykit? Pergalingai. Ar pirmos varžybos vilkų gyvai? Ne. Kokios emocijos užplūsta, kaip vertintumėt Wolves komandą? Labai įdomus projektas. Šiai dienai tai tarp viena iš keturių stipriausių Lietuvos komandų, tai pavinkamai įdomu. Kiek kartų jau buvote arenoje? Trys. Kokios? Penkis gal. Oho, tai jau turit savo mylimiausią krepšininką? Jo, Kariniauskas. O brolis pas tave futbolą žaidžia? Mhm. Geras, tai tu gal krepšinį žaidė? Ne. Ar norėtum žaisti krepšinį? Pirmą kartą stebėjusit vilkus žaidžiant gyvai? Taip. Nekantrauja? Labai. Kaip manot, ką daugiausiai pasisperka? Šaliku. Aš kokį šaliką gavau dovanų, pažiūrėkit. Iš Latvių. Iš broliukų. Fantastika. Sakykit, pirmą kartą stebėsite vilkus žaidžiant gyvai. Gyvai, jeigu arenoje taip, turbūt, kad taip. Kokie lūkesčiai galbūt yra išsikelti? Nežinau, geros rungtynės yra lūkestis. Wolves, Žalgiris, nu vis tiek... Vis tiek su gera atmosfera ir viskuo turėtų būti įdomu. Noriu padovanoti nemokamus bilietus į varžybas. Jeigu sužaisit su manim, aš ir kas nori. 97 taškai. 4, 3, 2, 1, laikas. Šiaip būna tikrai geriau, bet aš tiesiog nesirepetavau. Tu nuostabus krepšininkas, aš tau dovanoju bilietus. Galiu turit savo mylimiausią krepšininką iš Wolves? Jo, Turmana. Ar vilkai yra kada nors laimėję prie Žalgirį ir jeigu taip, kiek kartų? Vieną. Taip, teisingai, dovanoju jums du bilietus. Taip, teisingai, vieną kartą 5 taškų persvarą. Sveikinu, prašau. Buvo, bet spėčiu, kad vieną kartą. 7 taškais. Labai labai panašiai, minus 2. 5. Taip, prašau, du bilietai ir tuoj duodu dar vieną. Nėra, kol kas. Nespėjau. Tai yra taip, dovanoju vis tiek. Vieną kartą. Tris? Ne, mažiau. Vieną. Taip. Guess it. Yeah, that's correct. One. Yeah, you're right, yeah. Vieną. Teisingai. Woo! Be jokių sufleravimų iš karto atsakėm. Kiek kartų mūsiškai? Wolves laimėjo prie Žalgirį. Teisingai, prašau. Viens, du, trys. Jeigu jūs dar nesate buvę Avia Solution Group arenoje ir nematėte, kaip žaidžia vilkai namuose, labai siūlau ateiti, nes matote, kad čia galima ne tik pasižiūrėti krepšinio, bet taip pat sudalyvauti ir labai dideliame renginyje.
atėjo, labai smagu čia matyti. Papasakokit, kaip šiandien jaučiatės. Kaip mes šiandien jaučiamės? Gerai jaučiamės, smagiai, faina, geras sekmadienis, nusprendėm atėjoti pasižiūrėti krepšinį. Kokią gyvenimo dalį užima pasis krepšinis, sakykite? Ar šiaip patys žaidžiate galbūt su Motiejų namuose, ar žiūrite, stebite? Motiejus lanko dabar krepšinį, žaidžia už SKM komandą, pirmą komandą Vilniaus. Tai kažkaip labai džiaugiuosi, ta proga ir aš domiuosi dabar pasižiūrėti. Noriu žiūrėti, kurioje čia komandą jisai žais. Tikrai esate matę daug krepšinio įvairių renginių, kaip vertintumėte šį renginį? Taip, iš tikrųjų, kažkiek primena NBA visą tą tokį vaibą, atmosferą vaibą. Šiaip labai smagu, kad žmonės atvažiavo pažiūrėti renginį ir kol kas labai smagios varžybos. Nuostabi šokėjų grupė, kaip šiandien laikomės? Šiandien jaudinamės, bet gerai. Malšinat savo jaudulį, turit kažkokių pratimų, gal bendrų, kaip numalšinti jaudulį? Vandens daug geriam. Parodykit savo mylimiausią judesį. Pirmas. Okei, okei. Ir dar vieną, trečią, paskutinį. O, kaip manote, kuris Wolves krepšininkas yra pats juokingiausias ir šmaikščiausias? Turbūt, kad Gagičius. Jokingiausias. Toks šmeikščiausias, kur visa rūbinė. Oi, kvatojasi. Kozys. Kodėl? Jis šiaip toks jokingai atrodantis biršas, tai atrodo, kad turėtų atlinkti. Šiandieninė mano emocija superinė, nes Vilnius pradėjo labai labai stipriai ir labai gerai. Po dviejų kelinių kažkiek lengvai atsiliekam, bet žinau, tikiu, kad eisim į priekį ir laimėsim. Iš tikrųjų jaudinuosi labiau negu per visus kitus koncertus, nes vis tiek tai nėra mano koncertas, tai yra labai didelė erdvė ir visi susirinko į varžybas, tai aš tiesiog toks mažas partas, bet stengiausi jį atlikti taip, kad visiems būtų gera. Sakyk, ar tai buvo tavo pirmas kartas dainuojant krepšinio aikštelėje? Aha, jo. Ar pat šiaip domiesi krepšiniu? Aš šiaip nesu labai sporto žmogus, aš toks biški prie meno, bet krepšinis, aišku, manau visiems lietuviams yra tiek jaugas į kraują, kad tai asocijuoja su tais vakarais, su draugais prie televizoriaus, per čempionatus visokius, tai tikrai miela čia būti šiandien. Kuris Wolves žaidėjas dabar yra naudingiausias BetSafe LKL žaidėjas? Savo mano. Teisingai. Va, dovanojam du biletus. Rašydas. Teisingai, puikus atsakymas. Wow, sveikinu. Spėjau, kad makavau Solimonas. Solimonas. Teisingai. Labai geras nuotaikos ir emocijos. Dabar jau laimėt pradėjom vėl, tai biški buvo ne taip gerai gal antram kelny, bet dabar visai gerai. Sakykit, ar pirmą kartą žiūrit, kaip žaidžia Wolves gyvai? Taip, pirmą kartą ir tikrai gera aura, daug labai žiūrovų ir viskas labai gerai atrodo. Kokią galėtumėt surasti panašumą tarp ledo ritulio ir krepšinio? O Jėzau, skirtumas gana didelis, bet kai 10 vyrų aikštėje kovoja dėl vieno kamulio, mes panašiai dėl ledo ritulio, ne? Kai vyrai stengiasi laimėti, tai yra gražu, tai yra faina ir tas faina matyti. Kurie du Wolves krepšininkai yra kilę iš Kauno? O Dieve, galima googlinti. Nu, gali pabandyti? Tai Adas Juškevičius. Taip. Atsidarė Wolves krepšininkas. Ir Kristupas Žemaitis, taip. Sveiki, atsiprašau, aš nekalbu lietuviškai. Okay, do you speak in English? Yeah, a little bit. Number three. Yeah, that's correct. Yeah, really? Yeah, he's from Kaunas. And? 23. No, 13, yeah. It's Kristupas Žemaitis. Adas Juškevičius ir... Žemaitis. Taip, prašau, jums nemokami biletai. Juškevičius. Labai gerai, ir antras. Žemaitis. Taip, pabu iš Kauno, sveikinu. Kad Wolves fanų zona būtų dar linksmesnė, atsirado naujų žaidimo aparatų. Tai dabar galite ne tik tai mėtyti į krepšinį, bet taip pat ir vairuoti automobilius arba vandens motociklus.
ar patinka vaikams ši fano erdvė? Per daug. Per daug žaidimų negali išsirinkti? Reikėtų šitą visą į salę. Į salę. Pirmą kartą esu spaudos konferencijų salėje. Oi, tai prieš rungtynes mes visą laiką turim pakankamai rimtą minutę, kad tikim savim, visi galim ir dirbam komandiškai. Dar klausimų bus? Ne? Gerai. Žinome, kad didžiąją gyvenimo dalį jūsų užima tenisas. O kaip krepšinis? Ar domitės? Galbūt žaidžiat laisvalaikiu? Laisvalaikiu visada pažaidžiu. Taip, kad domėčiausi labai smarkiai, tai ne. Bet kai randu laisvą progą, visada pasižiūriu. O sakykit, čia jūsų pirmas kartas, kai Wolves žaidžia gyvai? Stebit pirmą kartą? Wolvesus, taip. Kokios emocijos? Kaip pats renginys jums? Labai smagiai. Labai labai daug žmonių, buvo labai geras palaikymas, puikus žaidimas ir mes turim Wolves pergalę. Wow! Sveikinimai, sveikinimai, wow, sveikinimai! Kristupai, sveikinimai, nuostabu žaidimas! Jausmas geras, esame ant geros bangos, stengiamės išlaikyti, kaip sakant, tą gerą bangą laimėti. Gaila, kad rašytą praradom, bet viskas labai gerai ir džiaugiamės. Šiaip labai dėl to džiugu, kad renkam pilną areną, realiai pirmi metai Vilnius vis tiek tokia rinka išskirtinė ir labai džiugu, kad atėjo pilną areną, mus palaiko, gal ir daug Žalgirio fanų, bet buvo pirmą kartą toksai geras jausmas, kad jau kažkokia gera tema dėl žiūrovų. Labai ačiū žiūrovom ir labai džiaugiamės. Kiek Wolves yra laimėję kartų prie Žalgirį? Nu tai bus pernai paminus su tom kitom aprangom laimėjom. Aha. Tai vienas, tai dabar šiandien du. Teisingai, laimėjai biletus į kitas varžybas, gerai nutraukiau. O kaip manai, galbūt kuo šiandien jūs buvot pranašesni už Žalgirį? Po rašydo to nelaimingo atsikimo, kažkaip atrodo susitelkėm, pradėjom liptais laiptais ir kažkaip atrodo, kad, nežinau, gal susitelkimas, labiau koncentracija. Puikiai, viskas labai gerai, labai smagu, pergalė yra pergalė, prie Žalgirį pergalė visą laik smagesnė, bet vėlgi. Kaip sakant, niekada ne per aukštai, niekada ne per žemai. Džiaug šiandien ir toliau važiuoti, sportuoti, dirbti ir ruoštis kitiem. Okay guys, you really deserve and I know how is happy to beat. It's not every day you can beat a team like Žalgiris, but you deserve today. But I will be not original, okay? Let's celebrate here and today. Be happy, and tomorrow let's start again. The big games is coming. One more time, bravo, but stay on the ground. Stay on the ground, okay? It's one of the games. I have to move forward. Let's go, bring it in.